pražanga. Setu Jelenui, na nežinau, kam reikėjo tą daryti. Kalinauskas prižiūrės Krisą Kreimerį. Sirvydis. O taip. O taip. Yra Toronto Raptors atstovus. Į dešinę pusę. Davidas Sirvydis atakuoja krepšį iš toli. Čia tikslus, tolimas Davido šūvis. Aštuonis taškus. O Davidas Sirvydis toliau. Ranka vieną tašką po kito. Taip gali ir komandai pro šalį. Štai toks stubutis. Energingas vyrukas iš toli Davidas Sirvydis. Bravo, 106. 75, 30. Autas grįžta atgal. Sirvydžių šansas. Taikliai Sirvydis. Pirmasis jaunojo 18-mečio tritaškis. Tėvui Kreimeris lieka Mindaugas Girdžiūnas. Opa, Domaičio taškus. Tragedija, tiesiog. Va, smagiau, Deividas Sirvydis pataiko. Žangų limitą gintis nebegali kietai. Ir Valinskas gauna brandų krepšinį. Na, vienintelis Marekas Blaževičius negavo savo šanso. Čia Sirvydis pataiko, bravo jam. Pamoka, kad negalima žaisti vienam, kad reikia žaisti su komandos draugais. Ir prašo kamuolio arčiau. Gera proga Deividui Sirvydžiui ir trys. Jam užtvara kolega. Sirvydis iš toli per rankas pataiko Deividas. O Mogbo nėra. Nėra taškų. Deividas Sirvydis skuba į priekį. Ir pelno du taškus. Būtent Sirvydis. Simas iniciatyvos jauniausias. Sirvydis. Du taškai su pražanga. Labai gražus Deivido Sirvydžio prasiveržimas. Ir vėl, kaip brandžiai situaciją įvertino.